Laidą pristato. Sako, kad tik mūsų miesto politikai, norėdami pasirodyti protingais, posėdžio metu pranešėjai uždavinėja kvailus klausimus. Plačiau miestelio naujienas aptars politikių klubas. Tu tik paklausyk. Na, kas nutiko? Kažkoks Rokiškio rajono ūkininkų sąjungos pirmininkas Šilikas padavė Panevėžio miesto savivaldybei teismą ir reikalavo 4000 litų už Janonio gatvį sudaužytą kažkokią tai 2000 metų griobano automobilio Mercedes-Benz karterį. Nesupratau. Tu tik paklausyk, ką jis tauškė. Cituoju, Panevėžio savivaldybėje sėdi daug parazitų, už nieką neatsakingų, tik atlyginimus imančių žmonių. Tokių apleistų gatvių, kaip Panevėžyje, ne viename mieste nemačiau. Piktinosi iššūkį panevėžiečiams metęs 82 metų ūkininkas iš Rokiškio rajono. Kiek jam metų? 82. Šumacheris atsirado. Aha, tikras Šumacheris. Atsivilko čia į mūsų miestą ir raižo po gatves. Ką, veik neturi ką. Ir apskritai, kas čia tau? Gimdinės laukai, kad su Mercedesais po gatves važinėt? Teisingai, čia jau Panevėžys, aukštėje sostinė, metropolinis miestas. Čia gyvena didės žmonės. Daug garbingų meno veikėjų, teatralų, Seimo narių, politikų, pensininkų ir taip toliau. Na, pensininkų gal nereikėjo minėti. Tai va, atsirado matai gudruolis, 82 metai, po Panevėžio raižo ūkininkas atsirado. Koks ūkininkas, jei po mūsų miestus duodasi, tikri ūkininkai jau seniai laukuose arė dirba. O ar tas, manai, susigalvoja pasidraskyti po mūsų gatves? Čia jam nerimai, čia Panevėžys, ūkininkas atsiprašant. Tai koks jis ūkininkas, dabar Lietuvoje ūkininkų nebėr. Pažiūrėk, nieko neveikia, išmokos iš Europos Sąjungos tik tai gauna, važinėja už dyką, dažytų dizelinų, Mercedesus perka, argi čia ūkininkas? Tai va, per tokius ūkininkus į mūsų gatvės jis subjaurota, suvažiuoja visi, su savo traktoriais po mūsų asfaltą duodas nuo ryto iki vakaro, ar mokėjo už įvažiavimą į miestą? Mokėjo tas Šumacheris? Teisingai sakai, reikia vest mokestį. Tai va, nuo rytdienos mes pasiūlysime įvesti mokestį visiems važiuojantiems iš kaimo į Panevėžį, turinti metropolinio miesto statusą.